Sveiki, mylimi ir gerbiami žiūrovai. Sveikinamės mes vėl su jumis redaktoriaus virtuvėje, kurioje Norfos padedami sukamės mes. Aš, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris ir mano kolega Deividas Praspaliauskas. Sveiki. Šiandieną mūsų svečias, vienas iš Lietuvos politikos veteranų ir patriarchų, ką jau bekalbėt apie liberaliosios, liberaliosios politikos srovę, jos vienas iš pradininkų, politikas buvęs visose valstybės postuose, išskyrus Seimo pirmininko ir prezidento, bet laikinojo premjero tikrai, vienas iš dabartinių liberalų sąjūdžio lyderių ir šios partijos Seimo frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas. Kuo mes tokį patyrusį politikos vilką pamaitinsime? Patyrusiais dalykais. Mes turėsim keptų grybų, mes turėsim salotas, bet pagrindinis veikėjas tai bus kiaulienos sprandinė, kuri, kaip mėgstu pasakyti, paruošta žmonėms, kurie nelabai laiko daug turi. Laukime svečių. Sveiki, Eugenijau. Malonu Jūs pamatyti ir čia. Ir čia nebuvau dar čia. Prašau, ankšta, bet jauku. Malonu. Prašau, prisėskite. Dar kartą sveiki, gerbimi žiūrovai. Štai mes galutinai įsitaisėme savo jaukioje užstalėje su Eugenijum Gentvilu ir kaip tradiciškai laidos pradžiai pašnekėsime apie meniu ir apie kulinarinius dalykus, ne aukštosios kulinarijos. Tiek užsiemęs pons Eugenijus, kad nelabai spėjo atsakyti į mūsų tradicinius klausimus, bet mes galvom jį apklausim čia vietoje. Sakėt, esat nemėgėjęs vaikščiojimų po miškus ir rinkimo įvairios augmenijos. Taip, tikrai nemėgėjęs. Bet maniakas profesionalas. Manau, kad profesionalus miškų gamtos pažinotojas. Siaubėjas. Pažinotojas, aš pats esu gamtos mokslų daktaras, beje, geografija, taip, kelionės ir kiti dalykai, tai kasmetybė būdavo ir kasdienybė, o ir dabar turiu dar tris miškus prie Klaipėdos, tai ten turiu galimybę pasidarbuoti ar pasirinkti miško gėrybių. Nu, nepatikėsit. Vienais metais, kai po kirtimo jaunuolynas pradėjo augti, atsodinau, pridygo aviečių, asmeniškai šitomis rankomis iš miško aš parsivežiau tais metais 112 litrų miško aviečių. Dabar ten nyksta tas avietynas, nes auga jaunuolynas. Tai uogautojas, grybautojas ir maniakas, sakau, nedrįstu sakyti, kad mėgėjas. Kitas dalykas, gerai pažinodamas gamtą, aš ir žolių prisirenku. Ir tikrai. Arbato, sakot, jau seniai nesat gėlis. Nu, apytiksliai 12 metų. Nu. Tai per 12 metų iš Afganistano parsivežę žalios arbatos, tą jau kaip pirktinę gėriau ir kažkada kažkokios vakarienės metu kažkokiam restorane gal vaisinę arbatą nusidėjau. Ar ne? O daugiau aš prisirenku visokių uogų arba žolių, arba, pavyzdžiui, šeivamedžio ar uogų, ar šeivamedžio žiedų ir kitų dalykų. Ir aš ir savo, ir draugam, ir šeimai mes mėgaujamės iš esmės, šeima iš esmės surinktom žolėm, o aš ne iš esmės. Bet santykis su maisto gamyba, virtuvėje maisto gamyba irgi yra, nes aš prisimenu, kai skambinau jum tą dieną, kai prasidėjo, reiškia, tai vadinamasis pedofilijos galimos Seime skandalas, sakėt, jum rankos taip drebėjo, kad greičiausiai sriubą būsit persūdęs. Tai panašiai ir atsitiko, pipirų per daug įmečiau, bet nekonkretinant, aš tikrai mėgstu gaminti valgyti ir jeigu pasikviečiu draugus į terasą, į svečius, paprastai mano draugai, mano kvietimas, mano reikalas paruošti ką nors valgyti. Turiu vieną tokią specifiką, aš niekada nesu skaitęs kokių nors receptų ir rengiu ne pagal receptus, o arba pagal savo primityvų supratimą, arba pagal tai, ką aš mačiau ir spėlioju, kad kažką panašaus kažkas aš esu valdęs. Dėrėti, būti kažkas ir dėrėti. Esu irgi nusidėjęs vieną kartą, tada gyvenau Belgijoje, na, artišokų, neįsivaizduoju, kaip pagaminti artišokus. Ir pabandžiau skaityti receptą, perskaičiau, nieko man ten neišėjo ir daugiau aš artišokų nevaldžiau savo pagamintų. Artišokus labai čia gerbiu. Artišokų mes neturim. Ja, ja, tai čia, sakau, vienintelis atvejis, kai ruošiau pagal receptą, o daugiau be receptų gali kažkaip kurti, aš sakau, aš nepretenduoju, čia Deividas yra, čia gėda man, taip sakant, kalbėti, aš kalbu apie pomėgį. Na, tai ir sakysime, vasarą aš vasaromis rengiu, kaip aš juokauju,
darbo ir poilsio stovyklas savo anūkams. Darbo kol kas ten nėra, anūkai nedirba, dirbame mes, na tai moteris ten moka geriau tuos vaikus prižiūrėti, tai kas daro senolis, anūkai mane vadina senoliu. Tie, kurie jau kalba, nes yra dar ir nelabai kalbančių, tai aš einu daryti valgyti. 3-4 kartus per dieną, tiem, kurie dar jau nebežindomi. Eksperimentuojat su vaikais, reiškia? Eksperimentuoju, taip, ir pavyzdžiui, eksperimentuoju iki tokio lygio, kad vieną vasarą bulvių ir cukinijų blynus kepdavau. Baigėsi tuo, kad 4 kart per dieną jie reikalauja. Senolį iškepk blynų. Tai... Kaip jums, Deividai, toks žanras, ne pagal receptus daryt valgyt, o kaip vat, pasirodo, jūs pritarėt tokiam modus operandi, algoritmui tokiam? Visų pirma, tai čia pas mus nesu to girdėjęs, visų antra, tai šiaip labai smagu, nes esat apsigimęs virtuvės šefas. Retai, kada jie skaito, žiūri, ten labai studijuoja, bet jeigu yra potraukis, yra supratimas, suvokimas, tai yra labai smagu. Kitas dalykas, šeivamedžio žiedlapius pažymėt, man yra jau iškart draugas, labai mėgstu, esu nekartą sakęs, jeigu būčiau žiedlapį, būčiau šeivamedžio žiedlapį, nes yra nu, pats įspūdingiausias kvapas ir dalykas. Tai taip, tai man skamba labai smagu, aš dabar jau man gali drebėti rankos, kad reikia pasireikšti gerai. Tai mes šiandien padarysim pakankamai greitus pietus. Kiaulienos sprandinė bus mūsų pagrindinis ingredientas, ką aš darysiu. Vienas iš mūsų kartu su Norfa kūrinių, tokių, kur su mano veideliu ant pakuotės, nes kažkaip prisidėjau prie to paruošimo, tai jinai jau paruošta, namuose reikia tik tai 15 minučių pažauti orkaitę ir jinai bus gatava pateikti. Greta jos pateiksiu keptus grybus, truputėlį vyšninių pomidorų ir salotas. Bet grybai pievagrybiai? Ne apie vagrybį, bet to pačio tipo. Gerai, aiškim, buvo darbo, jūs pasikalbėkite. Taip, mes gal prie netokių malonių temų, prie politikos, nieko neįžeidžiant. Gal pratęstim šitą temą. Gerai. Na, čia pastarųjų dienų pagrindinė, kaip čia pasakyti, aktualija, naujiena, tos jau užsiminėjau apie tas galimos pedofilijos skandalas Seimo nariui. Tėvinės sąjungos, jūsų koalicijos partnerių, Seimo nariui. Nemažai buvo tokių, reiškia, praėjo tokių komentarų viešoje erdvėje ir politikos užkulėse. Ne tik tas labiau dešinysis konservatyvus konservatorių partijos sparnas, kuris trynė rankutėm užkulėse dėl to, kad taip nutiko partijos vadovybei, suprask. Bet ir kai kurie koalicijos partneriai, liberalų sąjūdis, tai jau tikrai, ant kurių kaulų ir kraujo prieš daugelį metų konservatoriai trypė džiaugsmo pasiutpolkę per galimos korupcijos skandalą, į kurį liberalų sąjūdis buvo atsidūręs epicentre. Liberalų sąjūdis turėtų jausti tam tikrą, reiškia, satisfakciją. Ar ne? Pirmiausia, aš vertinu per valstybės reikalus. Patikėkite, grįšiu prie to, dabar pasakysiu, kaip tą santykį vertinu. Aš nesidžiūgiu, dar daugiau dėl kai kurių kolegų įrašų Facebook'e, vakar per Lietuvos radiją net atsiprašiau kolegų konservatorių, nes negalima kaltinti viso kolektyvo. Turit omeny jūsų partijos atstovę rinkimuose, tiek to, nesureikšminkim. Parašė, kad čia mažiau pedofilijos dienas pas konservatorius, negalima taikyti kolektyvinės atsakomybės visiems. Kas tai bebūtų, koks nuotykis benutiktų. Tai tikrai turėjau atsiprašyti. Ne, neturėjau, aš pats nusprendžiau atsiprašyti. Niekas man, kad nesuprastumėm, turėjai, privalėjai. Ja, vienas dalykas. Antras dalykas, artėja savivaldos rinkimai, taip suprantu, kad ne tik konservatoriam, bet čia daug kam gali būti prasčiau, ypač iš valdančiosios daugumos, nes tai yra šešėlis ne tik konservatoriams, o ir šiek tiek valdančiai daugumai, o taip pat šiek tiek Seimui ir visai politiniai sistemai. Tai štai džiaugsmo čia nėra, man yra apmaudas, viena kolegė paklausė prieš laidą, nu kaip laikotės, aš negaliu pasakyti, kad aš gerai laikausi, su manim viskas gerai asmeniškai, bet kai dirbi institucijoje, dirbi tą darbą, kur vienas kolega yra apkaltintas šitaip, aš jaučiuos labai nejaukiai ir čia nėra pajokavimas, gal tik perkeltinė prasme apie drebančias rankas, kai sužinai tuos dalykus ir persudytą sriubą. Tai, aš kalbu dabar apie valstybę, tai gali išbalansuoti valstybę. Jeigu viena šeima Garliavoje
kažkada pasinaudodama jautre pedofilijos tema sujudino ir sudrebino Lietuvos visuomenės padangę, ne tik politinę padangę, politinės pasakymės mes matėme. Kitais metais atsirado politinė partija, kuri pateko į Seimą. Jau tam visam skandalui, visam šitam besibaigiant, jau tas traukinys faktiškai važiavo nuo bėgių, nepaisant ant to, čia beje mano irgi mėgiamas pavyzdys dažnai, daugiamandatėje apygardoje ta partija, kurios, nu, partija nebuvo ten jokios partijos. Taip. Pasinaudojant mūsų įstatymus kilėmi netobulumais, aiškia, vos ne bet kas galėjo įkurti partiją, taip, grupė draugų, bet kuri 15 žmonių grupė galėjo įkurti partiją. Tai jinai gavo 110 berods tūkstančių rinkėjų balsų. Mes liberalai gavome, kaip jau senoka partija, 115 berods. Prašau. Tai vienas dalykas. Jeigu mergaitės paėmimas iš Venckienės šeimos būtų įvykęs ne gegužės 17, o kokia nors rugsėjo 17, tai Seime būtų buvę drąsos kelio atstovų ne 7, o 37 ar kažkiek. Ką aš noriu pasakyti? Viena šeima su kažkino pagalba sukonstravo schemą, kuri atvedė prie politinių, socialinių žemės drebėjimų, į kuriuos, palaikant šitą šeimą, įsijungė ir tuometinė valstybės vadovė, ir buvęs valstybės vadovas, ir meno žmonės. Nu, pirmajame etape, kai visi politikai, pirmame etape, beveik galima sakyti, absoliuti dauguma politikų buvo išsigandę ir stengiasi įsiteikti. Išskyrus mes, kaip partija, tada apsisprendėm. Ne viskas čia aišku. Ir mes pratylėjome, nes, kaip ir paaiškėjo, tikrai viskas buvo kitokia realybė. Dabar grįžtu prie tos situacijos. Instrumentas, kuris gali daryti visuomeninės, socialinės, politinės permainas, yra ne viena šeima. Yra šeimų maršas ir kitos jėgos aplipusios. Instrumentas jau yra. Reikia tam instrumentui duoti pagaliukus. Katalizatorių. Katalizatorių. Ir štai katalizatorius atrastas, kaip aš sakau, tai yra baudžiamajame kodekse, gal po tėvynės išdavimo, baisiausias nusikaltimas, kuris įtarimai, kaltinimai pateikiami buvusiam kolegai. Nu, drebinti visuomenę jau yra dėl ko. Ir dar beveik stipriau negu ten, tik tiek, kad ten prasidėjo viskas Garliavoje nuo žmogžudystės. Ir aš tikrai manau, kad bus panaudota, o ir permainų reikia laukti, jom reikia ruoštis. Kažkas ruošiasi, ar jau iš anksto yra paruošęs, turi ruoštis ir politinė bendruomenė, ir kiti visuomenės institutai. Kitas dalykas, aš netmetu, kad tai yra tikrai tokie nusikaltimai padaryti, kokie yra įvardinti. Tačiau leiskite man turėti ir kitą nuomonę, prisimenant vėlgi 11-12 metų įvykius Garliavoje, kad gali būti ir kitaip. Gali būti, kad yra pagrindo kalbėti apie meilę vaikučiams, kokį nors neatsargų paglostymą, paprekšnojimą, kažkas tą žino ir sukuria istoriją, pateikia tokius duomenis. Prisiminkime, kaip Garliavoje mergaitė buvo įtikinta kalbėti apie vyriškus lytinius organus ir taip toliau. Kaip paskui paaiškėjo, ji buvo mokoma šito, tai aš nežinau, kas čia dabar yra tie nukentėję vaikai, man baisu galvoti, bet kažkas irgi gali kartoti tą scenarijų. Ir štai prokuratūrai nelieka nieko kito, išgirdus tokius parodymus. Na, pradėti oficialų formalų procesą. Kalbėti ne apie tvirtinimą, o apie prievartavimą. Visa tai paaiškės kada nors, bet aš netmetu galimybės, kad iš musės daromas dramblys. Ir suprastite mane teisingai, aš negaliu nieko nei kaltinti, nei tuo labiau teisinti, nes visiškai tuščioje vietoje sukurti tokius kaltinimus, na, ne, aš sakyčiau, neįmanoma. Aš tikiu Lietuvos teisėsauga, ji gavo tokius duomenis ir pradeda tyrimą. Nustatė, kad galimai pagrindo, kažkoks pagrindas tiem duomenims yra, bet tie duomenis, aš teisingai suprantu jūsų mintį, tie duomenis jai galėjo būti pateikti, kaip čia pasakyti, tų žmonių, kurie jau galvojo juos panaudoti tam tikriems politiniams dalykams. Na, įsivaizduokime, kad išgirsti, kad yra vaikai, šeima, kuri pasakoja, kad vaikas turėjo kontaktą, nebūtinai lytinių santykių pavidalu, su vienu asmeniu, kuris dabar atstatydino iš Seimo. Palaukit, ačiū už informaciją, mes pasidarbuosime daugiau ir plačiau. Na, dabar štai prasidėjęs serialas, pirmasis dvi serijas žiūrėjau, Trolių ferma. Taip. Graži konstruojama realybė, visai kitokia, negu ji yra iš tikrųjų.
Ten tas balsas už kadro Judita. Tai čia irgi kažkas galėjo konstruoti tą realybę. Tai aš pasisakau, kad jūs gali būti omeny, tokie pačia, iš esmės, tą pačią, ne tą pačią, bet paveldėtojus violetiškai rudos publikos, kuri dabar yra formalizavusius šeimų maršų ir kitais politiniais veikėjais, turinčiais galbūt ir prezidentinių ambicijų. Vat, aplink, aš neatmetu tų galimybių. Aplink visą tai sukate, taip? Aš suku link to, kad yra jėgų ir yra asmenų, šnekate, tarsi kažką žinotumėt, kurie Lietuvoje pajėgus sukonstruoti arba pakartoti Garliavos istoriją kvadratu, kubu ar dar aukštesniu laipsniu. Nes yra ir instrumentai, yra visuomenės masės, trūksta katalizatoriaus, kaip jūs pasakėte. Nieko aš nežinau, leistite man samprotauti. Ne, tai laisva šalis. Aš čia atėjau... Laisva atvira virtuvė. Aš čia atėjau pavalgyti, tiesą sakant. O dabar dar kitas dalykas, kuris man krito į akis. Saulius Skvernelis, kuris na, yra nepaneigiamas ir neatšaukiamas komentatorius visokiose krizinėse situacijose, na, tarkime, generolo Ričardo Pociaus atsistatydimas. Skvernelis tampa veidų visos tos istorijos, na ir valdančiųjų kritikų, šiandien Saulius Skvernelis tyli. Nepasitikrinau, gal jis kur nors Indijoje, Bangladeše keliauja ir yra nepasiekiamas. Nu netyli, jau pasisako, jau kritikuoja ir premjerę dėl reakcijos, pasak jo, netinkamos į visą ja, šitą reikalą, tai, visą konservatorių partiją. Tai pagrindo tam reiškia, kritikai reiškia, yra. Jis yra pasiekiamas, aš ką noriu pasakyti. Iš Sauliaus Skvernelio mes išgirstame dažnai griežtas, aiškias, suartikuliuotas pozicijas. Saulius Skvernelis buvo generalinis policijos komisaras Garliavos įvykių metu. Ir jis, kaip čia pasakius, ir stipriai iškeiktas buvo, nes jis organizavo mergaitės paėmimo procesą ir taip toliau. Ir Skvernelis yra tas, kuris žino, kad tiesa nebūtinai turi būti tokia, kokia yra šiandien parodyta. Jam teko susidurti prieš 11 metų, kad tiesa yra kitokia. Ir jis net nukentėjo dėl to. Dėl to aš su visiškai be pašaipos, o su pagarba sakau, kad Skvernelis šiandien yra apmąstymuose, aš taip spėju, suvokdamas tai, ką aš pabandžiau išdėstyti. Yra tiesa tokia, kurią skaitome jeigu antraštėse. Jeigu vis dėlto yra, tai panašu, kad prie pabaigos tie apmąstymai artėja, nes savo gerai, poziciją jau artikuliuoja. Gerai, reikia suartikuliuoti. Kiekvienam iš mūsų tenka nuryti seilės ir pagalvoti, palauk, o kaip aš vertinu šitos dalykus? Man teko kažkada jau iš karto atsakyti prieš keletą dienų, kai tik prasidėjo Saulius Skvernelis, turi pagrindo ilgesniem vertinimam ir apmąstymam. Tai aš esu pagarba apie Saulių, sakau, jis jau yra pakankamai ne tik patyręs, bet ir nudedęs panašaus pobūdžio istorijoje. Tai žiūrėkit, jūsų, reiškia, pagrindinė mintis, net jeigu šita istorija negali būti specialiai, taip sakant, panaudota, jeigu ji net nėra specialiai panaudota ir paorganizuota tų radikalių įvairių jėgų ir naujų jėgų, kurios vėl veržiasi į Lietuvos politiką, į Lietuvos politikos epicentrą, vis tiek tie visi maršai, advokatas Ignas Vėgėlė, kuris akivaizdžiai dalyvaus, mano nuomonė, bent jau prezidento rinkimuose, pagrindiniai šitos, sakot, istorijos beneficiarai, kaip mėgstama sakyti, visos šito reikalo. Jie daugiausia laimi, nes tai galų galia apskritai smogia ne tik tai per valdančią koaliciją, ne tik tai per visą šitą valdžią, apie kurią visi tarsi ir taip jau žinojo, kad čia yra kažkokia, nežinau, moralinių žodžių, neišsireiškinėkite, bet žinome, apie ką kalba. Jo, partijos ir dauguma, bet prieš visą sistemą, taip sakant, valdžios. Taip. Kas bus galutiniai beneficiarai, naudos gavėjai, pažiūrėsime vėliau. Tarpinę naudą tikrai bandys paimti jūsų minėti judėjimai, asmenys ir taip toliau. Tai ponas Vėgėlė, na, aš žmogiškai žiūriu, mūdų pažįstame, esam dar ir prie paties kartu esam bendravę su Vėgėlė kažkada kažkokiam renginutė istorijos instituto, man atrodo. Tai gali būti, jo. Su pagarba žiūriu, bet aš bandau įsivaizduoti šeimą, kurios vaiko atžvilgių ar vaikų atžvilgių kažkas buvo neleistinai padaryta. Ta šeima skeptiškai žiūri į šitą valdančią daugumą ar į tą partiją. Nu, reikia ieškoti advokatų, su kuo kalbėti. Na, sunku tokiai šeimai pasitikėti mirguliuojančiais veidais. Jie laiko, tai yra sistema. Ieškokime to, kuris kovoja prieš šitą sistemą.
Aš asmeniškai prieš iškovojančių prieš šitą sistemą žinau advokatą Vėgėlę. Aš žinau. Gal dar vieną kitą gerai pakratęs atmintį įvardinčiau. Vėgėlė, ir tada įteikė jam Vėgėlė tiesiog šituo neršto metu eina į priekį. Noriu pabrėžti dabar Vėgėlių neršto metas. Vėlgi kaip gamtininkas, sakau. Tai... Bet man Vėgėlė nėra skani žuvis, čia kitas dalykas, Deividui sakau. Ne kaip politikui, ne kaip gamtininkui. Ne, kaip šiuo atveju ne apie politiką kalbu, apie savo skonį. Tai nu, natūralu, kad krenta kortos į rankas. Ir tik dar pasiužetuoti, o gal ir nereikia ten nieko sužetuoti, bet apgalvoti visą tai galima ne tik vaikų gynybos kontekste, bet ir politinių žingsnių kontekstą susidėlioti. Tai būtų kvaili, jeigu kas nors nedėliotų ir nepasinaudotų. Kažkas tikrai kuria scenarijus ir pasinaudos šitą situaciją. Vėgėlė dabar lygiai yra tas toks veidas, apie kurį kalbame. Aš irgi manau, kad jis dalyvaus rinkimuose, nes jeigu tu neplanuoji dalyvauti rinkimuose, turbūt neužsakinėjai sociologinių apklausų, kaip ten buvo pasakyta, kaip vertinate pandemijos valdymo scenarijus ir taip toliau. Tai aš, jeigu neplanavau dalyvauti rinkimuose, aš niekada nesu užsakinėjęs ar partijos prašęs užsakyti apklausas. Tai viskas tvarkoja. Ignas Vėgėlė, protingas žmogus, man vertybiškai gal ir neprimtinas, bet jis turi teisę ir jeigu kažkas pasinaudo šitą situaciją, tai bus jūsų įvardinti ratai ir asmenys. Atkreipkime dėmesį į krevetorą, aš irgi tą patį jau kuris laikas darau. Prie finalinės stadijos, manau, prieš reklaminę pertraukėlę mes galime konstatuoti taip? Jau mes, sakyčiau, poros minučių bėgėje galėsim ragauti ir pietauti. Tvarkoju. Tai susitiksime su jumis gerbiami žiūrovai po trumpos reklaminės pertraukėlės. Sveiki, sugrįžę į mūsų virtuvę ir jos užstalę, gerbiami žiūrovai, ir atėjo tas metas, kai šefas mums pristato savo kūrybos vaisius. Su dideliu malonumu. Tai mano pažadėta kiaulienos sprandinė, žemoje temperatūroje, daugybę valandų paruošta, aš čia tik labai greitai apkepiau ir pašildžiau orkaitę, o šalia yra atskiras veikėjas, tai yra salotos su keptais portobelo grybai su trupučiu česnako, svogūno, kad žiemą atlaikytumėt su daugiau vitaminų ir gerų. Ir ten kokios tai pušies, pabarstytos pušies žiedadulkėmis. Ne, šį kartą kalna pasilikom. Kalna pušies žiedadulkėmis. Ja, pasilikom ateičiai, jeigu reikėtų. Tai jūsų malonumų pateikėt, aš tikiuosi, kad mes pavalgę galėsim sakyti, pavalgėme su malonumu. Aš grįšiu, kad išgirščiau, tai iš jūsų lūpų. Ačiū. Ačiū. Atliekam pirmąjį degustacinį veiksmą ir nuspręsim, ką daryti toliau. Na, mėsos tekstūra, tai, kaip žinom, šita yra puiki. Dar ne apie skonį kalbu, apie tekstūrą, struktūrą. Man kaip visada viskas tinka. Aš nesu iš rankus maistui. Sakėt, kad į Seimą kandidatuoja tik dėl to, kad valgyklą gaunant. Jo. Sumuojant visą šitą pokalbį apie tą poveikį, pavojingą, galimai pavojingą destruktyvų poveikį mūsų visai politiniai sistemai ir kaip jūs suformulavot valstybį. Kaip čia yra, žvelgiant į apskritai mūsų, taip sakant, retrospektyvą visos politikos? Nu, pastoviai tai pasikartoja ir pastoviai grįžta. Priminėt Garliavos žodžių šturmą, bet tas radikalios kovos prieš sistemą suprask ir apskritai prieš demokratiją kaip po tokią. Ne tik vakarietiškojo tipo demokratija prieš demokratiją, kaip po tokia tos jėgos įvairiais pavidalais vis grįžta ir grįžta. Ir dabar, kaip matom, grasina grįžti su nauja jėga, su naujų įkvėpimu, naujais katalizatoriais. Kodėl taip yra? Visada ir buvo, bet kurioje visuomenėje nepatenkintų valdžia. Tai net ir demokratija negalėtų be to gyvuoti. Net ir demokratijose taip privalo būti. Kitas klausimas, kokius instrumentus turi tie, kurie yra nepatenkinti. Jie iki tol turėdavo ginklą,
ginklus. Na, demokratijoje tai gali būti rinkimų, demokratiniai rinkimai ir taip toliau. Dar demokratijos instrumentas buvo ta paprastoji tradicinė žiniasklaida, per kurią ne visada prasimuždavo tie, kurie nepatenkinti demokratijos funkcionavimu. Atsiradus socialiniams tinklams, tradicinė žiniasklaida, patys žinome, laikraščiai miršta popieriniai, ar ne, televizijos vaidmuo mažėja, atsiranda socialiniai tinklai, kurie nekontroliuojami ir per juos gali plisti idėjos. Prisiminkime arabų pavasario revoliucijos įvykius 2011 metai. Maidanas prasidėjo Facebook'e. Flash mobas, taip sakant, sukviečiami žmonės per internetą ir padaro revoliucijas, nuverčia režimus. Maidaną paminėjo irgi kaip vėlesnį 14 metų įvykį. Tai nepasitenkinimo funkcionuojančią demokratiją reiškinys tapo globalus. Ir atsiranda pavyzdžių, geriausias pavyzdys Kapitolijaus šturmas 21 sausio 6, Trumpo, kaip spėjama, manoma, inicijuotas ir palaikomas, tapo pavyzdžiui ir Lietuvoje. Aš pamenu, tas sausio 6, vasario 8, aš Lietuvos televizijos forume sakau, Lietuvoje subręs tie patys dalykai. Praėjo savaitę, Orlauskas ir kiti pradėjo rinkti parašus prieš gėjų Raskevičių, iš viso to išsivystė šeimų maršas. Kitaip ir riaušės vasarą. Ir riaušės vasarą. Kai Seimas buvo laikomas įkaitu, iš esmės, beveik 12 valandų. Tai čia jau detalė. Aš kalbu apie tai, kad nepasitenkinimas demokratijos funkcionuojančiais mechanizmais tapo globaliu dėl socialinių tinklų. Iki revoliucijų, kurios įvyko Egipte, arabų šalyse, Maidane, Ukrainoje, Žairo Bolsonaro pralaimėjimas Brazilijoje, patikėkite, nu irgi, be socialinių tinklų neapsėjo. Tai tampa lengvai sukonstruojamų reiškinių, lengvai eksportuojamų reiškinių ir taip toliau. Na, o tam kontekste, kurį, bjauriam kontekste, kurį aptarnėjome, tai pati pedofilija, kaip baisus reiškinys, atsiradus socialiniams tinklams, virtualioms erdvėms, jį tapo globaliu reiškiniu. Ir tų jėgų visų ir to protesto radikalaus irgi vieno iš katalizatorių. Visiškai, tai gali katalizuoti, tai štai susijungia per socialinius tinklus dalykai, kurie iki tol neegzistavo. Na, jau turiu omenyje iki tol. Nes valdžioje sėdintis elitas ir sistema yra absoliutaus blogio išraiška, o absoliutaus blogio viena iš formų yra toks nusikaltimas. Kaip būtent tas žiauriausias nusikaltimas. Tai jeigu prieš 40 metų, 30 buvo taikių revoliucijų, idėjinių, ideologinių revoliucijų metas, dainuojančių revoliucijų, gėlių revoliucijų metas rytų Europoje nuėjo, iki tol buvo ginkluotų revoliucijų ir perversmų metas, nes nebuvo instrumentas. Instrumentų. Šiandien gali būti taikios revoliucijos, tiesa, nelabai jos dainuojančios, daugiau baubenčios kol kas, bent Lietuvoje matome, ir ne tik Lietuvoje, Brazilijoje, Jungtinėse valstijose, ir ginklų nereikia. Tu gali išreikšti tokį pasipiktinimą tokiu masteliu, kad tampa aišku, nu, sakysim, kad politikai pasakys, eikite visi velniop, imkite valdžią, nu, stelbėme pirmalaikius rinkimus ir taip toliau. Šimonytės pasakymas, palaukite ketverius metus, išsirinksite tokią valdžią, kokią reikia, jis yra visiškai teisus normalios funkcionuojančios demokratijos epochoje. Bet jeigu kasdien baups minios aplinkų į Seimą, nu, aš nesu... Bet dabar sakoma, kad jis išsivaikščia tos minios, išsikvėpė tas visas per pandemiją. O štai dabar jos susimobilizuos. Čia mano prognozė, čia susimobilizuos. Prieš laikinių rinkimų net neatmetat galimybės? Aš niekada jų neatmetu. Užtenka Šimonytei pavarkti ir atsistatydinti. Aš nekalbu dabar apie šitą situaciją. Taip, taip. Iš principo. Iš principo. Viskas iš tiesų sukabinta. Viskas sugriūva. Kas tampa premjeru? Ne kiekvienas iš konservatorių, akivaizdu, kad tai turėtų būti konservatorius, kas? Pas juos taip pat esama įtampų ir ar už kiekvieną konservatorių, kaip galima naują premjerą, pasisakytų visa konservatorių frakcija. Šimonytė yra tas asmuo, tuo metu buvo nepartinė, kuris apjungė ir konservatorius, ir kitus, ir mane nuoširdžiai be jokio pragmatizmo. Tiesa, sakant, aš irgi taip manau, kad jeigu, pavyzdžiui, nu, atsistatydina, nu, tai vyksta toks gaisras ir kolapsas, kad nu... Aš su jie esu asmeniškai apie tai kalbėjęs. Ir... Linkiu, sakau, Ingrida, tau kantrybės, tvirtybės,
to sugebėjimo telkti, nes pačios pasitraukimas, čia gal labiau, sakyčiau, taip teoriniam kontekste pakalbėjome, būta ir praktinių momentų, bet pakalbėjom labiau teoriniam kontekste, tai atveda prie pirmalaikių rinkimų. Nes opozicija susiskaldžiusi, 5 partijos ir jos susiskaldžiusios taip, kad nesišneka vieni su kitais, kai kurie, na, pavyzdžiui, opozicijos lyderio net nesugeba išsirinkti, patikėk, kad suformuoti naują valdančiąją daugumą būtų labai sunku ir neliktų nieko kito, ačiū, balsuojame, aš ačiū 92-aisiais, jau buvau tokioje situacijoje, kai paleidome tuometinę aukščiausiąją tarybą atkuriamą į Seimą. Bet... Gal jau premjerės apsisprendimas stoti į partiją ir panašu, kad čia apsisprendimas signalizuoja, kad ir partijos pirmininko klausimas, kaip ir išspręstas ten uždarytas, jisai ir signalizuoja, kad vis dėlto čia taip. Ta grėsmė yra dingusi iki kadencijos pabaigos tikrai. Aš nieko negaliu garantuoti, kad dingo. Aš kalbu vėl teoriškai, aš netmetu galimybės ir labai tikiuosi, kad mes dirbsime iki kadencijos pabaigos, klausimas, kaip dirbsime, kokius rezultatus pasieksime, tai pat savo ir visai Lietuvai linkiu geresnių sprendimų, bet gali atsitikti visai. Aš, na, nei aš čia pranašo vaidmenį, nei kas, o realisto. Ant mano durų yra užrašytas sociologo Igno Zoko žodžiai. Liberalai gyvenimo patikrinti, užgrūdinti realistai. Nu, aš bandau realistiškai žiūrėti visiems žinant mano simpatijas, politinės simpatijas, antipatijas, bet nu, yra ir realybė, kuri ne visada vyksta pagal mano norą. Bet kalbant va būtent apie rezultatus ir rezultatus, kurie vertybinių, politinių, simbolinių požiūrių svarbus būtent pirmiausia galbūt liberaliosioms šios valdančios koalicijos partijoms, žinome tos visus įstatymų projektus, vertybinius pirmiausia, civilinės santuokos įstatymus projektus, sutinka su to, kad daugelis politikų ir dabar jau sako, šitas klausimas, šitas skandalas uždarė visą, tai viskas, nebėra. Aš to nesakau, aš taip manau, o aš tai dabar ir pasakau. Nebus pateikti galima, teikti galima, nebuvo daugumos, ji dabar tikrai nepadidėjo. Aš manau, kad balsų skaičius, kaip Vytautas Tomas Raskevičius sako, aš Excelyje skaičiuoju galimus pokyčius balsų. Nu, dabar jis turbūt irgi skaičiuoja ir mato mažėjimo linkme. Aš pats palaikau šitą projektą, partnerystės ar civilinės sąjungos projektą. Esu pats bendrautorius to projekto, civilinės sąjungos. Bet nu, aš esu realistas. Aš noriu, kad būtų, bet aš nesu kaip maža mergaitė. Aš noriu. Nu, klausykit, yra realybė, į kurią mes privalome žiūrėti. Esame tie, kurie į valstybės situaciją, bet ir į konkrečius projektus turime pasižiūrėti ne per rožinius akinius. Turiu anūtę, kuri rožinė. Svarbiausia, kad viskas būtų rožinė. Turiu dvi mergaitės. Taip, taip. Ja, tai čia anūtėlė mano 6-metė rožinė. Svarbiausia rožinė. O kokį ten jai nupirksi, svarbu, kad rožinė. Tai visas kambarys jos rožinis. Tai aš taip negyvenu. Aš nesu daltonikas ir matau visas spalvas. Linkiu visiems. Šiandien rožinė gal temą uždarome. Gerai. Lietuvos politikai skirtą laidos dalį. Po trumpos reklaminės pertraukėlės ir sustiprėję nuo puikaus maisto. Manau, mes gerbiami žiūrovai grįšime į savo užtarę. Sveiki ir vėl žiūrovai sugrįžę į mūsų užstalę, kuri jau tuščia, bet mes ir dvasiškai, ir visaip kitaip papilnėję linksmi ir smagus. Tai ką, tradicinis ritualas, padėkoti šefui. Ačiū, aš čia ne dėl to, kad eteris, aš tikrai sužavėtas ir ingredientais. Kopūstas, pasakysiu, yra mano nelabai mėgiamas žalumynas, išskyrus rauginti kopūstai, tą dievinu kaip kaimo vaikas. O visa kita, pavyzdžiui, tie patys česnakiukai, aš irgi mėgstu tik prieš pabaigą, ką nors, vos česnaką, bet aš nepatarėjęs, o tik sakau, pasirodo, aš kartais irgi kažką protingai padarau, grįšiu. Ir kaip sakė Deividas, vis dėlto, reiškia, esat apsigimęs kulinaras. Grįšiu, šiu trenksiu žmonai
ne žmonai, o kumščių į stalą. Jo, ne, su tais gal jo, nejokau. Nu, fantastikas. Tai ačiū labai. Malonu, kad valgėt, buvo malonu ruošti ir klausyti jūsų. Tikrai, tikrai dėkui. Geros dienos. Nu, mes gal viršuojam savo pokalbį. Neįsižeiskit tikrai, bet tokių netikėtų šiek tiek amplua pasirodyti pastaruoju metu. Portale Delfi paskelbimas tokia, kaip čia pasakyti, dvitomi ar dviejų dalių analizė pagrindinės šių dienų temomis karo Ukrainoje, Rusijos, bet tiksliau Rusijos po karo. Ar vakarai turi kažkokį strateginį mąstymą, strateginį planą, kas bus toliau, kokio tikslo jiems siekti su Rusija ir Rusijoje. Šiek tiek netikėtame, sakau, ne dėl to, kad, žodžiu, sakyčiau, kad čia ne jūsų tema, ne jūsų temos ir panašiai. Vis tiek labiau jūs, nu, vidaus politikoje ir kaip vienos iš valdančių partijų, vienas iš lyderių. Kodėl čia nusprendėt šitą klausimą taip iškelti ir panagrinėti? Tiesiog jaučiat, kad svarbu ir norėtų išsisakyti. Kasdienybė mane kaip frakcijos vadovo, o jau ar buvusi partijos pirmininką, dažniau verčia kalbėti apie vidaus politikos reiškinius. O užsienio politika nėra atsitiktinis dalykas. Esu dalyvavęs ir diskusijose. Europos parlamento narys pagal. Europos parlamento narys. Esu rašinėjęs 93-95 Europos integracijos temomis, nu, su istorinėm pan-europinių idėjų apžvalgom ir taip toliau. Aš galvoju, kad šiandien visi užsiciklinę dėl Ukrainos sėkmės kare, puiku, aš irgi užsiciklinęs, pasitiksinau, kada įvyko Jaltos konferencija. 3 mėnesiai iki oficialios Vokietijos, Hitlerio Vokietijos, nacių Vokietijos kapitulacijos. Nu, bet ten jau viskas buvo tikrai jau aišku. Gerai, viskas aišku. Dabar klausimų niekam išskirus patį Hitlerį. Dabar pasaulis irgi sako, viskas aišku, Rusija kris. Gerai, čia yra bravūros, bet yra ir pastangų. Aš irgi sutinku, kad yra bravūros. Ir aš nesakau, kad jau dabar turi būti Jaltos konferencija, Jaltos ant kabutėse. Bet pasaulio protai turi pradėti galvoti, kas vyks Rusijoje po karo. Galimai realiausias scenarijus, pagrindinis trendas. Dalinė dezintegracija autonominių tautinių pagrindų, dalinė Kinijos invazija į Sibiro regionus, galimai net teritorinė, reali. Prisiminkime Damanskio salos. Bet čia režimui pačiam dabartiniam žlugus ar vis dar tebesant? Ne, manau, kad pralošus Rusijai kažkada greitai įvyktų dabartinio režimo žlugimas, ar ateitų geresnis, nežinau. Mano manimu, Kinija. O kaip tas režimo žlugimas perversmas yra 2/3 atvejų iš 480 diktatorių, čia Mažvydas Jastramskis. Vidinis perversmas. Prašė, vidinis perversmas, kokiu būdu pakariant. Ypač, kai režimai dabar tokie konsoliduoti ir taip ilgai buvo statomi. Pakariant, sušaudant ar tiesiog nušalinant ir izoliuojant, čia subscenarijai. Tai kažkoks masių sukilimas visuomenės dalyvavimas nėra lemiamas. Revoliucijos aš nematau, kol kas Rusijoje nematau revoliucijos. Kai tavo vaikai žūsta fronte ir tu nedarai revoliucijos, tai nuo sūnaus kapo tu neįsi į Raudonoje aikštę protestuoti prieš už tai, koks buvo blogas Putinas. O Kinijos piliečių, kokie 5 milijonai jau gyvena Sibire, pažiūrėkime, Sacha arba Jakutija, autonominė respublika. Plotas beveik 50 kart didesnis negu Lietuvos, gyventojų skaičius 1 milijonas. 50 Lietuvų pagal plotą su gamtiniais resursais. Ir aš manau, kad šiandien Kinija, pirkdama naftą, dujas iš Rusijos, jau derėsi dėl deimantų ir kitų mineralinių išteklių, retųjų metalų išteklių žvalgybos Rusijoje ir jie ten kelia koją. Kitas dalykas, ką vakarai, kolektyviniai vakarai darys su Rusija, skamba žiauriai. Ką reiškia darys, kokios jo poveikio priemonės? Noriu sakyti, skamba žiauriai, darys, nu palauk, tai čia autonominė valstybė, palauk. Šita autonominė valstybė, Rusija, brandolinė valstybė, pirmiausiai turės būti brandolinių požiūrių nudinkluota, galimai nudinkluota vieno ar kitokių pavidalų vienose ar kitokiose teritorijose apskritai, kas buvo padaryta su nacių Vokietija,
kas buvo padaryta su Japonija po antrojo pasaulinio karo, pavyzdžiui, uždraudžiant turėti kariuomenę, leidžiant turėti kariuomenę, draudžiant jai peržengti valstybės ribas, draudžiant turėti karinius pajėgumus tam tikrose strateginėse teritorijose, draudžiant turėti tam tikrus ginklus, tie dalykai vyko, tie dalykai gali įvykti. Kada kas gali, kokie faktoriai gali paveikti, kad gali būti pilna apimtim pradėta imti taip strategiškai galvoti visas temas? Siūloma kol kas dažnokai pagalvoti apie Rusiją, apie Putino veidą. Aš manau, kad kokiais 42 metais irgi buvo siūloma pagalvoti apie Hitlerio veidą. Amerikoje vyko protestai, kodėl mes kišomės į karą ir taip toliau. Tai irgi buvo visko. Ir karas tęsiasi 6 metus. Šitas karas vyksta 11 mėnesių. Kas bus, aš nesakau, kad viena vertus jau 11 mėnesių, kita vertus viso labo tik 11. Lyginant su anuo antrojų pasaulinių karų, tai aš neprognozuoju jokių terminų. Mhm. Yra kitas dalykas, nepriklausomų valstybių sandrauga, kuri turi ginkluotą organizaciją, kolektyvinės sutarties saugumo organizaciją. Aš atskirai antroje dalyje ir apie tai kalbu, bet matyt, čia neišsiplėtosim. Tai štai yra darinys, kuris Rusijos vasalai, Rusija savo buvusias sovietinės respublikas pavertusi vasalais, bet akivaizdu, Kazakstanas, Armenija sprunka. Jeigu tai atrodo, kad čia kažkas naujo, ne, kolektyvinio saugumo sutarties organizacijoje buvo 9 nariai, dabar likę 6, realiai 4, NVS buvo iš pradžių 12, nepriklausomų valstybių sandraugoje buvo 12 narių, liko 9, trupa. Eižėje. Ir tai keičia geopolitinę situaciją toje milžiniškoje erdvėje, kuri sudaro apie 18% pasaulio teritorijos. Žodžiu, galima pasakyti, kad pati karo trukmė, tai kad jisai užtruks, bus ilgas, žiaurus, vis nauji jo žiaurumai ir katastrofos tiesiog garantuos ir lems, kad vakarų strateginis mąstymas bus tiesiog priverstas realybės krypti, formuotis ir tą kryptimi galvoti rimtai ruoštis tam, apie ką dabar bijome vis dar pagalvoti. Kai vakarai supras, kad jie gali tapti šito karo nugalėtojais, jie turės galvoti, o ką mes kaip nugalėtojai darysime. Paliksime taip, kaip iki šiol. Žiūrėkite, po pirmo pasaulinio karo atsirado tautų sąjunga, po antro pasaulinio karo buvo pripažinta, kad tautų sąjunga kaip globalinis šalių aljansas nefunkcionuoja, panaikinta įkurta jungtinių tautų organizacija. Dabar po karo bus pagalvota, jungtinių tautų organizacijos įstatų nebepakeisi, nes ten yra veto teisė turinti Rusija ir Kinija ir dar kiti. Reikia panaikinti šitą organizaciją ir kurti naują tautų sąjungą ar kažką tokio globalaus. Ir Amerika čia turi imtis lyderystės. Amerikoje yra būstinė centrinė New York'e ir Amerika 22% visų jungtinių tautų organizacijos lėšų daro. Amerikai labai lengva pasakyti, ačiū, mes nutraukėme finansavimą ir jungtinių tautų organizacijos būstinę prašome išsikelti iš jungtinių valstybių teritorijos. Ir viskas, šitos organizacijos nebėra. Žodžiu, gerbiami žiūrovai, laukia mūsų dideli dalykai, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Laiko, kaip visada, per mažai, jis jau baigėsi, bet laukime jūsų kituose ir tikiuosi nemažiau įdomiuose pasišnekėjimuose savo užtalyje. Ačiū.